So you give us the burger and dinas paskelbtas. Neinam į mokyklą, neturiu ką veikti. Tai ką jūs veikiat? Okay. Tai žodžiu, jeigu norit, galiu parodyti savo kambarį. Tai čia Xbox'as, nu Xbox'o vairas. Čia spinta. Čia aš. Tada čia duris. Ką čia dar jums parodyti? Čia toksai kaip ir fotelis, per kurį galima muziką leisti. Tada čia mano dronas. Na ir kai ir dar stalas yra. Bet ten visiškai netvarka, todėl nerodysiu. Ja, tai žodžiu, parašykit į komentarus, ką jūs veikiat. Ir tada iki.